Tai va toks neblogas tripas gavosi. Kiek aš čia paėjau? Nu, geras 15 minučių. Išeidinėjau iš namų, žinai. Blet, einu, jau beveik prie stotelės. Blet, ir atsiminiau, kaukę pamiršau. Eik, tu savo turėjau grįžt, blet. Nu, bet po to normaliai. Zaibys čia Vingio parke, achujena. Galėčiau aš kažkur žvėryne gyventi, man žvėrynas labiau patinka negu jūs tai. Bet iš jūsų geresnis susisiekimas negu iš jūsų žvėryno. Čia iki žvėryno atvažiuot 15 minučių, iš vis čia Vilniuje važinėti nelabai toli, žinai, maksimum pusvalandį iki kito galo miesto, žinai. Man tokiais vat prikolas. Sėdim. Rūkom. Žituha, Žitukevičiam, ne, ble. Pilna vandens ger kiek tik nori, bet jie vis tiek pardavinėja blėto vandenį. Kad pigiau apsimoka čiųjų Life Straw filtrą nusipirkt už 50 eurų, negu tos buteliukus su vandeniu pirkt, karočia. Įsemsios vandenį, blėt, iš balos, na, kai gersi, blėt, įzaibys bus. Už 5 eurus, už 50 eurų šitas Life Straw šiaudelis. Karočia, 5 metus gali gert vandenį iš belė kokios balos, žinai. Zaibys. Geras dalykas. Nu, nesigailiu, kad išvažiavau iš namų, žinai, palsėti šitoj gamtoj. Pabūsiu čia gal. Nežinau, kokį pusvalandį. Kažką tokio pasėdėsiu. Pabūsiu su savimi, žinai. Nu, aš dažnai būnu su savimi. Man vienam geriausia. Blet, įsivaizduoji, vienam vienas būni. Niekas proto neapisa, blet. Nereikia pagal kitus taikytis. Blet, vienam achujenai yra. Daliukui siūliau, sakau, varom į šitą į Vingio parką. Tas rašo, ai, šiandien ne. Man tai net nerašiau, nes atsakymas automatiškai ne. Blet, namie sėdė, nu tai sėdėk namie, blet. Vygis nori šiandien išeit nachui, tai Vygis išeis vienas. O kam draugų nereikia, blet. O dauguma žmonių, žinai, patys, nu kaip, va mano draugas, pavyzdžiui, vienas. Jisai niekur nevaro, jeigu... Ta prasme, niekas su jam kompanijos nepalaiko. Ten jeigu susitarė su kompanija kokia, tai tada išeina. O jeigu su kompanija nesusitarė, tai niekur neina, žinai. Va tas ir, žinai, juokinga, kad žmonėms kitų žmonių reikia, žinai, blet. Man tai ten pora žodžių per internetą persimėti viskas ir užtenka to bendravimo. Juk pripažinkit, tikrai nesinori su bet ko bendrauti ir belekeno ten nesąmonių klausyt, blėt. Suprant. Gyvenimas jisai taip, žinai, padarytas, kad žmonės labiau šuniukus, kačiukus mėgsta negu vienas kitą. Man tai žmonės, žinai, patinka. Normalūs žmonės. Bet jis tokie dalbajobai ir pas mane patirtis su... Dalbajobais dažniausiai būdavo. Tai taip ir įsivystė, kad tie žmonės nelabai patinka, nes kur tik pažiūri kažkokie jubanuti žmonės, eina nachu, žinai, galvoju. Bet. O tokis va prikolas, seniai.
Betmanas, einu, ble, tai nu kažkada, na, į parduotuvę vaikas, ble, pamatė mane, sako, Betmanas, na, Betman, ble. Bikas. Daliaus cigaretės, kaip sakant, NZ. Tai va, karo, čia čilinam, ble, prie žiriuko, oi, prie upelio, ble. Nelabai plati ta nerys, ne? Nu, bet į kitą pusę tai neperplaukčiau. Zdarova. Į kitą pusę tai neperplaukčiau, žinai, ble. O taip tai pasidėt, vat. Prie žiriuko, ble, o prie šito vandeniukso, ble. Į kitą pusę neperplaukčiau šito upelio, žinai. Ble, pasisveikinau, sučiau, sakau, zdarova, ble, tikrai nesisveikia, pašau, na, duch. Suprant. Tai va tokis va prikolas, žinai. Aha, gamtazai, vis dar čia toks pavėsis, achujenas, ble. Tarp šitų medžių, visą kitą, žinai. O, ciuskis eina, ble. Didelis ciuskis. Tai va, žinai. Gyvenimas jisai taip, žinai, vyksta, kaip sakant, žinai. Ir iš tos gyvenimo patirties galiu pasakyti, kad gyvenimą reikia pačiam įvairinti. Nes jeigu tu sėdėsi vien tik tai namie, tai tavo gyvenimas nei jisai pasikeis, nei jisai pasivairins, nei jis bus įdomus, nei nieko, žinai. Man kaip buvo ta depresija, žinai, tai ble, aš 10 metų namie sėdėjau, žinai, niekur nenorėjau eiti. Nes tiesiog nemačiau prasmės. Na dabar po biškį žiūriu, kad po biškį atsigaut pradedu. Tai ten išlendu, tai ten išlendu, tai prie žiriuko, tai dar kažkur, žinai. Ne, kažkaip zaibiau, ble, biškį. Gamtoj pabūt. O taip tai namie. Na, žinai, būčiau gal tą gamtą nėjęs, žinai. Bet atsidariau savo Google fotus ir žiūriu, scrollinu per tos visus įrašus, ble. Viskas vis namie tas pats fonas, ble, galvoju, tai išeit verta tam, kad pakeisti foną, žinai, kažkokį, kad, sako, green screeną, pirk nachu man, pirk green screeną, jeigu aš galiu, ble, į lauką, išeit pasikeistas fonas, ir dar geriau bus nei tas jebanas green screenas, ble, ką ne taip, tai va, žinai, toks va ir prikolas, žinai. Tai va, žinai, toks ir gyvenimas, žinai, gyveni taip, kaip moki, taip, kaip gaunasi. Visas gyvenimas priklauso nuo sąlygų ir galimybių, žinai. Jeigu nėra galimybių, nėra sąlygų, tai nieko tu nepadarysi. Nereikia sakyti, kad čia pilna galimybių, kad čia visur galimybės, ane. Nu, išeiti lauką, tai galimybės yra, aišku, žinai. Bet jeigu visi žmonės būtų laukę, tai šitas Go, nealkoholinis, nedarytų reklamos Go Outside, ble. Suprant. Toks vat prikolas, žinai. Go Outside, nu, Outside, nu ir ką, ble, pabūsiu, ble. Pusvalandį ir Go Inside bus, nu ir viskas. Ir visas toks Outside'o prikolas, ble, suprant. Nes ką aš dabar, nachui, palapinę nešios laukia mėgosiu, ble. Durnas, aš pripratęs prie lovos. Suprant, ką aš laukia mėgosiu, ble. Anketo grindinio į balą. O tokis va prikolas, žinai. Būtų zaibys pakeliaut, žinai. Bet kad nu aš nematau prasmės kažkur keliaut, žinai. Nu ką, pakeliausi, ten pinigus sumokėsi. Ir viskas, žinai. Ir grįši namo, blėt. Jeigu keliaut, tai reikia taip keliaut, kad vat nuo vietos į vietą judi ir taip visą gyvenimą judėt. A ne pakeliaut ten savaitę,
pabūti Paryžiai, po to grįžti ir metus dirbti, na, kad vėl išvažiuoti į Turkiją ten savaitę pabūti. Jeigu žmogus nori keliauti, tai tegu ten pėsčias keliauja, žinai. Keliautojai, taigi jie keliauja, žinai, kažkaip uždirbagi pinigus keliautojai. Yra žmonės, kurie aplink pasaulį eina, tai kaip jie eina? Reiškia, turi kažkokių pinigų, kažką ten dirba, verslus turi, dar kažką, žinai. Manau, jeigu per kokį nuo 18 metų pradėtų eiti aplink pasaulį, nu, jeigu ten vizas viską turėtum, tai manau, per kokį 50 metų apeitum aplink pasaulį. Vienas žmogus jau eina ten 30 metų ar kiek ten kažkoks ten, žinai, kuris ten dabar randasi. Ir gali įliosi per Aliaską persibrauti, bet čia sveikatos reikia, ne kiekvienas gali, žinai, pereiti apie tą pasaulį, žinai. Tai reikia norėti, žinai, čia sėdėti darbę, kimarim, macho, po to teliką žiūrėt gamtą, va, per teliką, blėt. Jebal, aš per teliką gamtos nežiūriu, man tie gamtos filmai, na, aišku, nebent ten gamtai tokia, kurią aš negaliu patekti, žinai, bet žiūrėti čia kažkokios Vilniaus tos vlogus, kai žmonės ten rodo, kaip jiems linksma ir kaip jiems zaibys gyventi. Na, šitą šūdą žiūrėti, blėt. Suprant. Sakau, jeigu žmogus dalinasi kažkokiamis mintimis filosofinėmis, tai man tai pohui, kokiam jis ten fone sėdi. Gali ir ant unitazų sėdi, da pizdai, man tik svarbu, kad jisai kažką tai, blėt, įdomaus pasakytų, žinai. Negu kad ten, blė, tai žiūrėt kažkokius tai vaizdus, blė, tenai, dar kažką, žinai. Tiem tai žmonėm, va, kurie patys filmuoja, tai jiem tai zaibys, nes prisiminimas lieka. O kam kitiem, žiūrėt, va čia tas pats, kai mano dėdė ten po Egiptą, po visur pakeliavo, ir ateina mum nuotraukas, rodo, ai, čia ta, šitas, man tai poh, man neįdomu, blė, nes visų pirma, tai ne mano prisiminimai, o visų antra, tai... Blė, tu nuotrauką Google'ai pilnai ir dar geriau padarytų, blė, suprant. Tai koks man skirtumas, ar aš žiūrėsiu dėdės nuotrauką, ar aš per Google'ą kažkokią nuotrauką pažiūrėsiu. Man tos pačios emocijos, žinai. O ten giminaičiai, tai, blė, dėl tų kelionių užsihypinę, žinai. Aišku, dėdės tai daug apkeliavęsis ir Brazilijoje, ir Meksikoje, ir ten visur buvęs, blė. Ir Egipte ne vieną kartą, o Afrikoje ne vieną kartą. Zaibys, kai verslą turi milijonus apsuko, blė, zaibys, na. A kai lygis milijonų neapsuko, tai na, prie kompo sėdi ir į baivus, na, ir vieną kartą į metus į Vingio parką, va, ir visą kelionę, blė. Tai va tokis, va, prikolas, blė. Žitūcha, blė, ne? Žitūcha, va, tai ir žitūcha, blė. Gyveni kaip mokinach. Milijonus virintum, tikrai prie kompo nesėdėtum. Žinai. Čia, aš tai sakau, kad tie kompai tam ir sukurti, kad žmonės jobom nesėduotų, žinai. Neturi pinigų, neturi resursų. Ten kas vienas kitas darbą gauna, bet kas iš tų 400 eurų, blė, tai pavalgyti ir mėnesinį nusipirkti, kad į darbą nuvažiuotum ir viskas. O kompai tai, blė, sukurti tam, kad žmonės kamurkėse jobom nesiduoti, kaip ir telikai, kaip ir radijos, kaip ir knygos tos visokios, ane. Nes žmonės, ta prasme, žinai, gyvena namuose. Visi jų daiktai yra namuose. Man tai tų daiktų, na, nereikia, blė. Suprant? Aš, blė, pasaulyje noriu gyventi, ne, blė, kažkokiuose namuose, žinai. Tik kad, blėt, pridaryta tokių kūnių, kad čia eisi kažkur palapinė, ne ten pasistatysi, blėt, pradės pys protą, blėt, kad čia negalima, blėt. Nu, kitas dalykas, vienas minusas toks, kad elektra, blėt, supranti, visi gi išradimai, blėt, nuo elektros priklauso, blėt. Neturėsi elektros lizdo, blėt, nu tai kaip tu telefoną pakrausi ir vlogą nufilmuosi, supranti. O toks at ir prikolas, žinai. O ten su saulės baterija krauti, kol tu telefoną pakrausi, tai kiam 8 valandas krausi. Suprant, tai reikia ne vieną saulės bateriją turėti ir ne vieną kamerą, ne vieną telefoną, kad ten pastoviai filmuotum ir gigabaitus keltum, žinai. Toks at prikolas, žinai.
O toks prikolas. Nemanau, kad sunku su kažkokia baidarė perplaukti ant tą Dunojų, blėt, 2700 km. Nemanau, kad čia labai sunku, nes jeigu būtų sunku, tai niekas ir nepadarytų, žinai. Nes būtų per sunku. O jeigu padaro, tai, blėt, tai reiškia, nėra labai sunku. Tiesiog reikia turėti sąlygas ir galimybės. Va, blėt, Vygis, nachu, gautų sponsorių, tai Vygis, nachu, nerį perplauktų, blėt. Su blėt, katamaranu, blėt, kokiu, arba... Ar ten, nachu, nežinau, blėt. Su baidarė, blėt. Irgi, nachu. Ką negalėčiau perplaukti, galėčiau, bet sąlygų nėra. Na, viskas. Va, tokiais, va, ir prikolas, seniai. Tai va, reikia kažkaip elektrą padaryti tą Nikolos Teslos išradimą, kad, nu, suprant, pagal mane, kaip ir Tesla sakė, viskas eina, blėt, per energiją, vibracijas ir šitas dažnis, žinai. Visas šitas pasaulis yra garso mišinys kažkoks, tai, žinai, nu, man taip atrodo. Nes šviesa, hercai, garsas, hercai, o po to... Energija kažkokia, hercai, ten bibi žino, skaičiukai kažkokia, matematika, karoči. Fizika irgi skaičiukai, blė, chemija irgi skaičiukai, biologija ten, blė, huiznat, irgi skaičiukai kažkokie, blė. O toks visas ir prikolas kažkoks, blė, mišinys, blė, šitos informacijos, žinai. Pavyzdžiui, aš dabar sėdžiu čia. Ir informacija iš namų neina. Reiškia, namuose gali būti ir ugnys, ir ten, blėt, patopas, ir, blėt, įsiverš kažkas gali. Bėlė, kas ten gali būti, nes informacija neina ir, kaip sakant, neaktualu, žinai, šiai akimirkai, kas ten tuose namuose daras. Tai, va, aš sakau, kad neaktualu, kas tam pasaulyje vyksta, blėt. Matrica, karoči, kaip sakant, žinai, blėt. Tokias jau prikolas, blėt. Kiek čia tų valandų? 17 minučių, pizdėlinu, daibys. Nu ir manau, visi pizdėlinu. Gerai, pacanai, davai.